Labą dieną. Didelio koldūno porcija su pikantišku ir besūra. Čia rašo, kad nealkoholinis, nes Lietuva tiek nusigėrus, kad galvoja, kiekvienas gėrimas yra alkoholinis. Tavo vlogai tragiški. Nes tu esu lamuojai. Prisilumink dabar, dabar prisilumink. Aš visą laiką prisilumink. Gerai, dabar montuoju vlogą vakarykštį, nes vakar naktį nesmontau, nes jau mėgot ir taip vėlai nuėjau mėgot ir dėl to man šiandien žiauriai viskas hujovai buvo. Tiesiog vos nebėmėjau tenais mokykloj, tai gerai, kad per anglų pamoką mokytojo žiauriai faina ir leido man mėgoti. Smontuosiu vlogą ir pratęsim visą šitą dalyką. Visklai, ką aš čia veikiu, tai aš atėjau susitikti su Greta, kad pašnekėtume apie keletą video idėjų ir visokių tokių dalykų. Dar nesakysiu, kokia video idėja, nieko nespoilinsiu, bet jo, verslo reikalai. Nefainai. Ai, nėra taip blogai. Jo. Kas sudėtis gero rašo? Nieko gero, iš tiesų. Tai labai būtum, sakau, tai vėl šitos simpa. Specialiai iš tų noriu dabar. Tadai nesveikai. O jie nėra... Va, tu sakai vienodi. Aš tą patį noriu, aš sakiau, kad jie vienodi, bet... Bet aš kaip visada neklausai. Čia sūrio skonio, ne? Čia tai sviesto skonio, bet jie tai vienodi. Tu man gali paaiškinti? Sūrio yra čia, va, dieva. Ai, aš tokia blandinė. Ir jis kaip su, aš esu džiugas. Aš esu džiugas, va, čia, va, čia. Au, sun. Aš dabar perimu, aš viskas perimu jo kanalą. Aš dabar bloginsiu vietą jo ir jo. Jis kažkas. Jis toks žiūros, jis į alkoholį, va, aš nieko nematau, aš esu. Kaip jūs tokio panešiu, aš nesprantu. Tas tovas sungesnis už... Aš išneikėjau su žiūrovus. Sveiki, mano žiūrovai. Ai, čia mano kanalas jau dabar, tai va viskas. Būtinai užginam į Greta Gem. Man reklamos, tai ir tos reikia. Tai va. Mano, čia sunku. Žiūrėti, palaikyk, aš vilmuosiu. Visi, am subscribe'o team, nes jį nukirpo mane. Aš neko, o tas iš jų nefilmavim. Kaip man jaustis? Ta prasme, viskas. Aš tave subscribe'u, nebežiūrėsiu tam video. Nors šiandien žiūrėjau prasišymą, bet vis tiek nebežiūrėsiu. Viskas. Dabar jau galiu nefilmuot, aš pasiskundžiu, viskas. Gerai, baig. Gerai? O kodėl nefilmuot? Kodėl tu laišti metais? Kodėl man buvo suktis reikia? Ten nereikia suktis. Ten vyksta šau. Entertaining as fuck. Gerai. Gerai tada, jo. Iki.
Dėkui, mane suspaudė. Atsiprašau. Iki. Gerai, nenoriu šitą vlogą padaryti ilgo, ačiū visiems labai, kad žiūrėjote, tikiuosi, kad jums patiko, jeigu patiko, paspauskit like, man tai daug reiškia, palikit komentarų su kritika, komentarais, ko norit, žodžiu, ir pasimatysim tada kitame epizode, ir what the fuck, 15.07, jūs esat tikrai nesveiki, bet tiek tada ir iki.